vakaras visiems susirinkusiems. Šį vėsų lietuviškų žiemos vakarą Vrublevskių biblioteką. Šiandien surinkom pasiklausyti paskaitos tokia labai intriguojančia tema. Apie valstybės raštininkus, apie kanceliariją, jų saugomas paslaptis. Taip skamba temos pavadinimas. Kai pasako raštininkas įvardino žmogų, žmonėms kyla labai įvairių asociacijų. Kas tyrinėja senąją literatūrą, tai raštininkas kūrėjas. Kas labiau susijęs su dokumentu, tai raštininkas žmogus darantis dokumentą. Tačiau jeigu paklaustume šiek žmonių, nelabai besidominčių istoriją, kas tas yra raštininkas, ką jisai veikia, vargu ar jis galėtų pasakyti ir tikriausiai įsivaizduoti dabartinės kanceliarijos darbuotojų. Kiek tai yra artima, kiek kanceliarija daromų raštų žmonių, kiek buvo joje sukurta kūrinių, tikriausiai mažai kas susimąsto. Mažai kas matyt susimąsto, kad kanceliarija tai buvo vieta, kurioje pradžią gavo daugybė institucijų valstybės. Tai ir notarinės tarnybos, ir diplomatai, ir dabartiniai viešųjų ryšių specialistai, tu galima sakyti, ir net vadinamieji politologai, kurie rašo įvairiausias kalbas. Todėl labai smagu, kad šios nelengvos Lietuvoje dar nenagrinėtos temos apie kanceliariją, apie raštininkus, ėmėsi jaunas žmogus. Ir šiandien pas mūsų svečiuose Vilniaus universiteto istorijos fakulteto doktorantė Vita Diamantaitė. Jinai šiandien žadėjo pasidalinti tomis paslaptimis, kokias saugojo Lietuvos raštininkai. Prašome. Labas vakaras visiems. Tai iš tikrųjų šiandieną tema yra skirta LDK raštininkams, žmonėms, kurie dažnai lieka mažiau žinomi visuomenėje, ypatingai netgi kuomet mes kalbam apie pačią kanceliariją. Tai mes žinom kanclerius, sakykime, Radvila Rudasis arba Leonas Sapiega, tai yra dažnam net istorijos mėgėjų, ne istorijos profesionalai žinomi asmenys. Tačiau kas dirbo šitiem žmonėm ir kokia buvo atranka šitų žmonių, kas būtent patekdavo į tą kanceliariją, tai apie tai mėginsiu šiandieną jums papasakoti. Pradedant apie tai, kas yra apskritai kanceliarija, tai norėčiau pradėti nuo to, kad kanceliarija pati pirmoji susiformavo dar Vytauto didžiojo laikais, tačiau jinai dar neišaugo į nuolatinę instituciją. Kanclerio pati pareigybė, nuo kada mes galėtumėm skaičiuoti tokios kaip kanceliarijos atsiradimą, tai yra siejama su data 1441 metais. Na ir kanceliarija nuo pat įkūrimo reprezentavo patį valdovą, jo teisingumą ir sąžiningumą, raštu išreikšdavo valdovo valią. Ir čia aš norėčiau pacituoti Vytautą Ališauską, kuris kalbėdamas apie raštą įsigyvenimą rašo taip. Raštas įsigyveno į visų lygių valstybinės komunikacijos kasdieną taip, kad be dalykinių dokumentų apriepiančių visas gyvenimo sritis nebebuvo galima įsivaizduojama veiksminga politinė bendryje. Iš šventojo rašto sampratos plaukia išvada, kad rašytinis žodis yra pakankamas aukščiausiojo suvereno neregiamojo Dievo valiai išreikšti, perteikti ir išlaikyti per amžius. Tad joks krikščionis suverenas neturėjo pagrindo teikti, jo kraštas, pats vienas be šalia stovinčio valdovo ar jo atstovo, nepajėgus perteikti asmens valią. Taigi būtent aš norėčiau šitą citatą pabrėžti tai, kad raštas tapo labai svarbus valstybėje. Rašytinis dokumentas jau išreikdavo tą valdovo valią ir nevykdyti įsakymo raštu nebuvo galima. Kanceliarija pati, jinai vykdė daugybę funkcijų. Ir vienas iš pačių pagrindinių tai buvo dokumentų sudarimas. Iš pradžių, sakykime, ir raštinės, ir kanceliarijos, gal atsiprašau truputėlį, pradėsiu nuo to, kas skiriasi kanceliarija nuo raštinės. Tai raštinė yra būtent tai, kas sutvarko dokumentą, išduoda dokumentą ir jį surašo. Valstybės mastu kanceliarija, jinai jau yra institucija priepinti daugybę funkcijų ir jinai nebeisitekdavo tik tai su dokumento surašymą arba išdavimą.
Tai kanceliarijos funkcijos buvo, aišku, pagrindinė ir išliko dokumentų sudarimas, kada valdovas suteikdavo kažkam kažkokią tai privilegiją ar žemės ar pareigybės, visą tai reikėjo užrašyti raštu, padaryti nuorašą į Lietuvos metriką, tai yra didysis LDK kanceliarijos archyvas. Reikėjo dokumentus patvirtinti valstybės antspaudu, tuos dokumentus reikėjo saugoti, archyvuoti pagal to meto supratimą ir galimybės išsaugoti. Taip pat buvo kanceliarija atsakinga už didžio ir mažo antspaudo saugojimus. Na ir susiformavo tradicija, kad didįjį antspaudą laikydavo kancleris, o mažai vėliau, kai buvo įkurta pakanclerio pareigybė nuo 16 amžiaus antros pusės, mažai antspaudą saugodavo pakancleris. Taip pat kanceliarija organizavo pasiuntinybės ir buvo atsakinga už diplomatinį susirašinėjimą. Ir neretai patys raštininkai vykdavo į tas pasiuntinybės ir kaip sekretoriai, ir kaip patys valstybės atstovas. Taip pat kanceliarijos darbuotojai vykdydavo ir valdovo teismą. Valdovas kartais parinkdavo žmonės, kurie turėtų teisti jo vardu. Na ir kitos valstybei reikalingos funkcijos, tai galėjo būti teisinių dalykų išmanimo, būtent rašto mokėjimo įvairios funkcijos, sakykime, kad pavyzdžiui, ten našlė negali ateiti pas valdovą ir reikia surašyti jos turimas valdas, arba kartais ypatingai jau 16 amžiaus antroje pusėje kildavo ginčiai po valakų reformos dėl žemių. Čia buvo Bonos Forsos paskaita, tai čia truputėlį su to irgi yra susiję po Bonos Forsos reformų. Ir raštininkai turėdavo išspręsti ir tuos kilusius įvairiausius teisinius ginčius. Ir antrasis statutas truputėlį reglamentavo tą kanceliarijos veiklą ir tiksliau reglamentavo būtent bausmes už dokumentų klastojimą. Kadangi aš kaip pačioje pradžioje pacitavau Vytautą Ališauską ir tas raštas buvo suprantamas kaip valdovo valia, taigi straipsniai visose trijose Lietuvos statutuose ir pirmajame, ir antrajame, ir trečiajame buvo priskiriami pirmajame skyriuje, kuris buvo apie valdovo asmenį. Tai reiškia, kad suklastoti dokumentą, tai reiškia įžeisti valdovo asmenį. Ir už tai buvo numatyta pati griežčiausia bausmė Lietuvos statutuose sudeginant. Čia gal sąlyginai ir mano tokia išvada, kad sudeginimas yra griežčiausia bausmė, nes kitos bausmės tai buvo pakarimas, gal tai truputėlį humaniškesnė. Tai būtent sudeginimas galėjo grėsti, jeigu būdavo nuimamas antspaudas nuo vieno dokumento ir uždedamas ant kito dokumento. Kadangi mes kalbame daugiausiai, ypatingai aš šitoje paskaitoje daugiausiai kalbu apie 16 amžių, tai visuomenė, nors 16 amžius yra laikomas tas, kad vyksta tas rašto sprogimas ir vis daugiau yra žmonių mokančių rašyti, tačiau didžioji dalis vis tiek išliko ypatingai vidutinioji bajorija išliko neraštinga. Ir tas antspaudas, kuris yra kaip ženklas, simbolizuojantis tą valdovą, tai atsirastavo tokių žmonių, kurie norėdavo, sakykime, sufalsifikuoti dokumentą ir, pavyzdžiui, ten rasdavo kokį pamestą signetą, pavyzdžiui, signetas tai žiedas, ant kurio būdavo išgraviruojamas antspaudas, rasdavo, pasinaudodavo, pridėdavo, arba nuo kokio turimo dokumento rasdavo, kas moka rašyti, pridėdavo, tą antspaudą nuimdavo, pridėdavo ant kito. Tai už tokį antspaudo nuėmimą, pridėjimą prie kito grėsdavo pakarimas. Nebent bausmės buvo galima išvengti prisiekiant. Prisiekiant, kad tą suklastoto dokumentą tu jau gavai iš kažko kito ir būtent reikėjo nurodyti, iš ko tu gavai, kad būtų galima įvykdyti tą teisingumą. Kokie asmenys patekdavo į kanceliariją? Tai skiriant raštininkus į pareigas, labai dažnai būdavo atsižvelgiami į jo praeitį, į to žmogaus patikimumą. Ir
čia suprasti istorikui tyrinėjant apie tuos asmenis padeda privilegijos, kuriuose yra nurodoma, už ką yra skiriamas tas žmogus į pareigas. Ne kiekvienam iš tikrųjų ir tos privilegijos turėdavo savo tą dokumento formulerą, tačiau kiekvienam raštininkui vis dėlto atskiros savybės yra išvardyjamos ir įrašomos. Tai galima padaryti tokį bendriausi bruožai, kurie buvo patys svarbiausia, sakykime, ir galima visų tokių asmeninių būtent apie tą asmenį randam. Tai patys tie bendriausi bruožai, tai visų raštininkų, tai buvo, kad jie jau iš anksčiau yra nusipelnę valstybei ir valdovų. Jie yra anksčiau tarnavę arba pasižymėję kovose ir tai buvo pastebėta ir įvertinta. Labai dažnai yra svarbu, kad jie nuo jaunų dienų tarnauja valdovui ir kaip pakėlimas pareigose buvo skiriama irgi raštininko pareigybė. Labai svarbu buvo visa šeimos istorija ir jeigu kas nors iš šeimos narių anksčiau tarnavo tam pačiam arba anksčiau valdžiusiam valdovui, tai irgi būdavo svarbu. Pavyzdžiui, tokia giminė buvo Vainos. Tai Motiejus Vaina dar ten buvo ponos Forsos raštininkų. Ir kuomet skiria į pareigas jo sūnų, Žygimantas Augustas sako, kad rašte aišku sakoma, kad jis tarnavo mūsų motinai, todėl ir mes jį skiriame į pareigas ir tikime, kad mums tarnaus teisingai ir sąžiningai. Toliau sekretoriai. Labai dažnai yra sumaišoma, kad istoriografija ypatingai, kad sekretorius yra aukščiau už raštininką. Tai čia galima daryti išlygą. Jeigu žiūrėtumėme iš valstybinių pozicijų, raštininkas yra aukščiau. Raštininkas yra valstybės tarnautojas, jeigu tai galima būtų sušiuolaikintai pasakyti. Tačiau sekretorius yra asmeninis valdovo sekretorius. Jisai jų netgi privilegijos atskirimo yra, kad jie bus ištikimi, jie tarnaus valdovui ir panašiai. Ir dažnai yra pabrėžiama, kad jie saugos Lietuvos ir Lenkijos valstybės paslaptis. Jie yra asmeniai. Raštininkas prisiekia saugoti Lietuvos paslaptis. Tai klausimas, tai Lenkijos nežino paslapčių ar nesaugo? Raštininkai galimai žino, bet nesaugo. Nežinau, iš tikrųjų sunku yra pasakyti, bet jeigu kalbam jau po Liublino unijos, tai yra bendra respublika, tai reiškia, jau yra bendros paslaptys ir reikėtų nesaugoti. Pavyzdžiui, apie raštininkus irgi Elijo Pelgrimovskio 1586 metų lapkričio 16 dienos privilegijoje teigiama, kad jis skiriamas LDK raštininku už ištikimą ir daug kainavusią tarnybą kare ir valdovo dvare ištikimai tarnavo. Minima, kad jis iki skirimo į LDK raštininko pareigas buvo valdovo sekretorium. Iš tikrųjų, ta tendencija, kad iš valdovo sekretorijos pakyla į valstybės raštininkus yra labai dažna. Ir buvo taip pat Jurbarko girininkas. Jo privilegijoje irgi yra paminima, kad turi vykdyti visas LDK raštininko pareigas ir prisiekti. Truputėlį užsiminsiu apie pakanclerių ir kanclerių privilegijas, kadangi jos iš principo buvo beveik tos pačios. Tai būdavo pabrėžiama, kad nuo seno tarnauja valdovui, yra ištikimas, taip pat yra pabrėžiama, kad nusipelnęs jau visai respublikai čia vat, po Liublino unijos, turi gerą išsilavinimą, išmano kanceliarijos reikalus, bet to visada, čia būtent Sapiegos cituoju, visada jis yra rūmose ir reprezentuoja valdovą. Rūpinasi sekretoriaus funkcijomis ir karo, ir taikos metu. Privilegijoje valdovas išskiria tokius asmeninius Leono Sapiegos bruožus, tai nedideliodamas sprendžia įvairius klausimus susijusius su valstybe, gerai tarnauja,
bet kurioje tarnyboje, tiek žemesnėse, tiek aukštesnėse pareigose, yra darbštus ir sąžiningas, visada su dideliu pagarbumu, vėlgi pabrėžiamas ta tarnystė valdovo. O kanclerio skyrime, Eustachijaus Valavičiaus atveju, jisai kancleriu buvo skiriamas 1587 metais. Privilegijoje aiškiai yra nurodyma, kad skiriamas į pareigas, nes yra geras dignitorius, visada ištikimai tarnavo Respublikai ir ne tik jis, o ir visa jo giminė. Kadangi LDK kancleris Radvila Rudasis yra užimtas karo reikalais ir pačių pareigų atsisako ir spaudą gražina į rūmus, tad vietoj jo skiriamas Valavičius, kuris turi didelį autoritetą, o be to ir už Valavičių valstybėje nėra toms pareigoms užimti tinkamesnio žmogaus. Minimi ir jo nuopelnai, kad per tarpų valdį ir Stepono Batoro valdymą jis vadovavo visai vicekanceliarijai ir kanceliarijai ir buvo labai kruopštus. Daug dirbo ir daug kartų kanceliarijos klaidas tikrino, čia galbūt asmeniškai tikrino išduodamus dokumentus. Ir jo privilegija buvo paliudyta visa ponų tarnybos. Taigi tam, kad asmuo būtų paskirtas sekretoriumi, užteko būti ištikimų valdovų ponų, svarių motyvų galima laikyti ir tai, jei asmens tėvas ar protėviai tarnavo valdovų, tačiau tam, kad gauti LDK raštininko pareigas, tokių savybių neužteko. Prie viso šito reikėjo būti ne tik ištikimų tarnų pačiam valdovui, bet ir nusipelniusių asmenių pačiai valstybei, ėjusi karą, vykusi pasiuntinybės ir taip toliau. Neatsitiktinai šaltiniuose yra užuomina, kad vienas į raštininkus pakeliamų asmenų nuo jaunų dienų valdovo dvare ir kanceliarijoje gyvena. Čia buvo kalba apie Andriejų Ivanovičių, kuris buvo kilęs iš neturtingų bajorų ir buvo paimtas į kanceliariją ir tas turbūt kanceliarijoje ir gyveno. Iš pakanclerio buvo reikalaujama atsakomybės patirties kanceliarijoje reprezentuojant valdovą ir aukštesnio ir būti aukštesnio išsilavinimo. Neužteko ir tokių asmeninių savybių, kaip patikimas, ištikimas ir geras, reikėjo operatyvumo, darbštumo ir sąžiningumo. Kylant pareigose, kilo ir reikalavimai ir turbūt nieko keisto, kad aukščiausi reikalavimai keliami kancleriui. Turbūt ir patys svarbiausių motyvų jį skiriant buvo ne tik tai jo patirtis valdant kanceliariją vienam, o Radvila Rudasis buvo užsienęs čia apie Valavičių vėl karo reikalais, bet ir tai, kad jis turėjo autoritetą. Su priesaikom kanceliarijoje tai buvo taip, kad Aleksandras Gruša yra baltarusių mokslininkas, yra ištyręs priesaikų atsiradimą ir jo nuomonė, kad 1516 metų gegužės birželio mėnesį LDK dirbo 8 raštininkai, 2 iš jų rašė rusėnų kalbą. Tais metais kilo dokumentų klastojimo skandalas, kuomet paaiškėjo, kad raštininkai savavališkai išdavinėdavo dokumentus be valdovo ar kanclerio žinios. Tuometinis kancleris Mikalojus Radvila ėmėsi kanceliarijos reformų ir viena iš tų naujovių buvo, kad kiekvieną išduodamą dokumentą pasirašinės valdovas ar kancleris, tai reiškia, atsiranda jau ir parašas. Dar viena įvesta naujovė, tai buvo raštininkų priesaika. Pirmoji raštininkų priesaika yra užrašyta Lietuvos metrikos 4 teismų bylų knygoje, datuojama yra 1522 metais ir jinai yra tokia pakankamai paprasta. Tai aš tiesiog pasituosiu iš karto vertimą į lietuvių kalbą, kad aš prisiekiu gerbiamu Dievu ir ponia Marija ir visais šventaisiais, kad būsiu ištikimas valdovui, taip pat saugosiu, atsiprašau, nieko nedarysiu, ko man nepaves kancleris, saugosiu visas valstybės paslaptis. Ir be kanclerio leidimo jokių dokumentų neišduosiu. O jeigu ką nors išgirsiu, bandant pakenkti valstybei, iš karto kancleriui arba tiesiai valdovui pranešiu. Ir priesaika yra baigiama, kad jeigu man nepavyks savo pareigų įvykdyti, tai tegul Dievas pasiema mano kūną.
Vėliau atsirado latiniškos priesaikos ir latiniškos priesaikos yra jau 16 amžiaus antros pusės. Jos yra dramatiškesnės truputėlį ir raštininkas prisiekė, kad vykdys valdovo valią, teisingumą vykdys sąžiningai, nepaisant to, ar susidurs su draugu ar priešu, valstybės piliečių ar užsieniečių, neteis pagal mėgimą arba nemėgimą to asmens ir skirs bausmės atsižvelgdamas į nusikaltimą, o ne į konkrečiai ne į patinka arba nepatinka tas asmuo. Priesaikose dar irgi yra išvardinta kanclerių ir pakanclerių prerogatyvos. Tai reiškia, kad pakancleris ir kancleris prisiekdavo, kad jie neišduos jokių pergamentų ir raštų be valdovo žinios ir jo žodinio nurodymo, neišduos valdovų ir valstybei galėsinčių pakenkti raštų arba tokių, kurie prieštarautų jau išduotiems. Taip pat asmenys prisiekdavo, kad saugos valstybės paslaptis, perspės valdovą ir ponų tarybą dėl grėsinčio pavojus. Šioje priesaikoje taip pat įvardyjamas pats valdovas ir Žygimantas Augustas. Mažai dėmesio buvo skiriama religijai ir čia turbūt lėmė jau, kad 16 amžiaus antrojo pusėje nemažai buvo ir reformatų ir katalikų kanceliarijoje, tad tiesiog buvo parašoma standartinė formulė, kad Dieve padėk vykdyti šias pareigas. Na ir perinant tada prie pačių asmenų, tai Eustachijus Valavičius ir Leonas Sapiega yra turbūt du labiausiai daugiausiai pasiekę asmenis 16 amžiuje, jeigu tai būtų galima išskirti, kadangi jie sugebėjo nuo paprasto kanceliarijos darbuotojo pakilti į pačias aukščiausias pareigas. Pavyzdžiui, jeigu žiūrėtumėm į kitus kanclerius, tai jiems tos pareigos būdavo suteikiamos dažniausiai už tai, kad pavyzdžiui, tu esi Radvila ir Radvila, Mikalojus Radvila Rudesis, pavyzdžiui, buvo kancleris, vėliau jo sūnus Perkūnas patapo pakancleriu. Tai šitie žmonės sugebėjo šitas pareigas užsitarnauti savo darbą ir kanceliarija turbūt buvo viena iš tų nedaugelio vietų, kur žmogus galėtų natūraliai padaryti karjerą ir pagerinti savo giminės statusą. Tai Eustachijus Valavičius vienas yra iš tų. Jo kilmė yra sudėtinga ir komplikuota etninė ir konfesinė prasme, tačiau yra spėjama, kad yra kilęs iš stačiatikių rusienų giminės. Gimė apie 1520 metus. Apie jo išsilavinimo žinių nėra. Tačiau galima manyti, kad jisai mokėsi tiesiog jau dirbdamas kanceliarijoje, nes ta kanceliarija vėlgi galėjo būti kaip tam tikra mokykla. Manoma, kad mokėjo tikrai lotynų kalbą, nes būtent kancleriui jį paskyrė Steponas Batoras. O su Steponu Batoru reikėjo kalbėti latiniškai, tai turbūt jam būtų buvę komplikuota, einant tokias aukštas pareigas, nes tik kalbėtų su valdovu. Kas darė įtaką jo karjeros pradžioje nėra žinoma, bet greičiausiai jį užtardavo Radvilas. Nes vis dėlto kažkokio tai galingo didiko palaikymas kanceliarijoje, aišku, turėjo didelės įtakos ir didelį svorį. Manoma, kad Valavičių ir Jurgį Chodkevičių, tai du asmenys gyvenė vienu metu, ir liuteronizmą patraukė į LDK atveikęs Vergerijus apie 1560 metus. Tačiau gyvenimo pabaigoje Valavičius perėjo į arijonizmą. Valavičius pakancleriu tapo 1566 metais. Iki tol jisai ėjo ir valdovo dvaro maršalkos pareigas, vėliau buvo paskirtas dvaro iždininku ir šias pareigas ėjo iki tol, kol buvo paskirtas pakancleriu. Vėliau dar spėjo pabūti ir Trakų kaštelijoną, na ir buvo paskirtas kancleriu ir Vilniaus kaštelijono pareigas.
Eustachijus Valavičius, kuomet skaitai Lietuvos metriką, tyrinėjai va, būtent to laikotarpio dokumentus, susidaro įspūdis, kad iš tikrųjų žmogus labai daug dirbo, nes nepaisant to, kad jisai turėjo ir kitas pareigas, labai daug jo dokumentų yra pasirašyti, iš tikrųjų, kur pasirašo tiesiog pakanceleris Eustachijus Valavičius. Priešingai, negu kad tuo metu buvęs kancleris Radvila Rudasis, kuris iš tiesų buvo užsienęs ir Liublino unijos pasirašymo reikalais ir kitais dalykais, tai praktiškai kanclerio tuo metu nematom, matom Eustachijų Valavičių, kuris nuoširdžiai rūpinasi kanceliariją. Vėliau kai tapo kancleriu, o kancleriu jisai tapo jau būdamas pakankamai senas, vis tiek dar sugebėjo rūpintis tą kanceleriją ir prižiūrėti. Jisai mirė sulaukęs pakankamai garbaus amžiaus tiems laikams, tačiau vis dėlto dar 1580 metais sugebėjo sudalyvauti Livonijos kare ir ten įvyko vienas kuriozas, apie kurį papasakosiu truputėlį vėliau. Leonas Sapiega, taip pat jo karjera yra pakankamai įspūdinga. Manoma, kad gimė apie 1557 metus. Vaikystėje pateko į Radvilos juodojo dvaro, vėliau kartu su jo vaikais vyko, manoma, kad vyko mokytis į Leipzigą. Pasak istoriko Lazutkos puikiai mokėjo lenkų, latinų, rusienų kalbas, nors lenkų istorikas Šuolikas mano, kad lenkiškai mokėjo prastai, o latiniškai visai nemokėjo. Grįžęs į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, Radvilos rudojo užtarimu apie 1577-osius tapo valdovo dvarionį. Dar manoma, kad būdamas Leipzige perėjo reformatų tikėjimą, nors Leonas Sapiega yra taip pat žinomas, kad dažnai keitė savo konfesiją pagal reikiamą situaciją. 1588 tapo sekretoriumi, o 81 metais LDK raštininku. Raštininku pabuvo 4 metus, nes jau 85 metais tapo LDK pakancleriu. Na, o mirus Eustachijui Valavičiui ir sulaukus naujo valdovo išrinkimo, tapo kanceliarijos vadovu ir vėlgi nusipelnė labai Lietuvai nusipelnė dar tuo, kad jisai inicijavo kanceliarijoje Lietuvos metrikos perrašymą, dėl ko mes turime išlikusi kanceliarijos archyvą iki šių dienų. Tai jo savybės aš jau pristačiau, kad tai buvo iš tikrųjų neįlinė asmenybė. Ir pereikim tada prie raštininkų. Raštininkų skaičius buvo nustatytas 5, šeštasis buvo žemės iždininkas, taip pat iždininko dokumentų galima irgi labai daug sutikti Lietuvos metrikoje, nes kaip iždininkas jisai atsakė už valstybės finansus, tai ir jo tie dokumentai irgi būdavo įrašomi į Lietuvos metriką, ypatingai tokie smulkesni, sakykime, kur kas kiek paėmė ir atskirai netgi kartais būdavo adresuojama, kad jisai turi tokiam ir tokiam raštininkui už pasiuntinybę į Seimą sumokėti tam tikrą sumą iš Lietuvos iždo. Steponas Batoras vėliau panaikino 6 raštininką, buvo 5. Na ir pati raštininkų veikla, kokie jinai buvo, tai kanceliarijoje už raštininką žemesni buvo rašovai arba senesnė literatūra galima sutikti terminą diokas, diakas. Jie surašydavo tokį kaip patį dokumentą, raštininkas ištikrindavo tą dokumentą ir jeigu nebūdavo klaidų, jį pasirašydavo. Aišku, turėdavo patikrinti, ar jisai neprieštarauja LDK teisai ir tada būdavo tas dokumento nuorašas padaromas į Lietuvos metriką. Taigi pradėsiu apie pačius raštininkus, Bazilijus Drevinskis. Jo kilmė nežinoma, gimimo data taip pat nežinoma, tačiau buvo įsirašęs į Krokuvos universiteto metrikulus. 1554 metais įsirašė į Vitenbergo universitetą,
Kaip pateko į kanceliariją, nėra žinoma, kas jį galėjo užtarti, taip pat nėra žinoma, kokia buvo jo konfesija. Yra iš tikrųjų Bazilijaus Revinskio labai daug dokumentų surašyto Lietuvos metrikos teismų knygose. Labai dažnai jam tekdavo truput sėdėti valdovo teisme ir tuos dokumentus surašyti. Ir būtent Bazilijui Krevinskui vėliau valdovas buvo įsakęs išmokėti iš išno 100 kapų prašą ir mokėti kelionę į Seimą. Apie jį dar, jisai visada metrikoje, jeigu žiūrėtume, mėgintume atrasti kažkokias tai jo asmeninės savybės, tai būtų galima pasakyti, kad jisai buvo pakankamai kuklus žmogus, lyginant su kitais raštininkais, nes jisai visada pasirašė tiesiog pisar rusėniškai raštininkas Bazilijus Drevinskis. Vėliau papasakosiu apie kitus raštininkus, kaip kiti raštininkai pasirašydavo, jeigu dokumente nebūdavo valdovo parašo. Laurynas Vaina. Jo tėvas, kaip jau minėjau, tarnavo valdovo dvare, buvo vardu Motiejus. Pirmą kartą jisai Lietuvos metrikoje buvo paminėtas 1558 metais kaip valdovo matininkas. Manoma, kad perėjo iš stačiatikybės į katalikybę, nes yra išlikęs vienas dokumentas, kad jisai fundavo cerkvę. Vėliau jisai tapo dvaro iždininku, pasilikdamas raštininko taip pat pareigose. Nuo 1576 LDK žemės iždininku ir mirė 1588 metais. Jam buvo valdovo suteiktas namas Pinske prie kelio į Liubliną su teisę gaminti ir pardavinėti midų, alų ir degtinę be jokių mokesčių Pinsko miestui ir be jokių muitų su teisę išnuomoti kam nori. Tai čia buvo labai dažna valstybės atsiskaitimo forma, sakykime, užvykdomas pareigas, kai vadovas suteikdavo kažkokią privilegiją, tai leisdavo kažką valdyti vieną iš valstybinių dvarų, arba atleisdavo nuo muitų ar nuo kitų mokesčių. Tai apie Lauryną Vainą iš tikrųjų galima pastebėti, kad jisai labai sąžiningai vykdė tas pareigas, kontroliavo tą iždą ir labai daug tų visokiausių privilegijų ir atleidimų jisai gavo ir kuklumu tikrai nepasižymėjo, nes labai daug ko prašydavo to paties valdovo, jeigu remtumėmės Lietuvos metriką. Dar vienas raštininkas tai yra Motiejus Savickas. Jo biografija pakankamai išsamiai yra ištyrinėjusi profesorė Raimonda Ragauskienė. Tai aš irgi truputėlį apie jį. Būtent apie jį būtų galima pasakyti remiantis Lietuvos metriką, kad jisai buvo garbėtroška. Nes jeigu tik tai jis Lietuvos metrikoje dokumente atsiranda ir nėra valdovų parašo, nes dažnai kitur būna pažymėta, kad tame rašte valdovo parašas. Tai Motiejus Savickis, jeigu jau nebūdavo pažymėta, kad yra tas parašas, parašydavo visas savo pareigas ir visus dvarus, kuriuos jisai laiko, siekdamas reikšminti savo kažkokį patirtį. Jisai gimė apie 1530 metus, buvo evangelikas reformatas, pateko į Eustachijaus Valavičiaus dvarą, kur turbūt ir gavo išsilavinimą, o vėliau jau Mikalojaus Radvilo juodojo dvare dirbo raštininku ir pakankamai ilgą laiką. Tai tuomet jisai jau tapo LDK raštininku, buvo iš tiesų patyręs, nes Radvilai juodasis tikrai buvo aktyvus valstybės veikėjas ir darbo jo raštinėje tikrai neturėjo trūkti. Anksčiau truputėlį prieš tampant LDK raštininku vienerius metus spėjo pabūti ir valdovo sekretoriumi. Ir vėlgi vienas aktyviausių LDK raštininkų žiūrint į Lietuvos metriką. Dar vienas raštininkas tai yra Mykolas Garaburda. Iš tikrųjų įspūdinga asmenybė, apie jį nemažai yra rašyta ir pasakota. Labiausiai turbūt jisai yra pasižymėjęs kaip pasiuntinys. Nes 1559 metais buvo pasiuntinys į Krymo kanatą,
Kažkodėl yra manoma, kad mokėjo tik tais rusienų kalbą, iš tikrųjų kitokią kalbą surašyto dokumento nepavyko užtikti. Jisai buvo iš tikrųjų vertinamas, nes kuomet jam buvo jisai buvo kaltinamas nevykdantis teisingumą ir užėmęs svetimą turtą Sločioje, jo užtarėjas buvo pats Radvila Rudasis, kuris jį užtarė prieš valdovą. Vėlgi Karaburda daug kartų vyko į pasiuntinybės Maskvoje. Buvo ir pasiuntinybės sekretoriumi, vėliau pasiuntinys į Maskvą siūlė Ivano Rūščiojo sūnui užimti LDK sostą. 1588-81 metais dalyvavo Kristupo Radvilos parvykę žygyje prieš Maskvą. Livonijos karo metu vadovavo 600 totorių pulkui. Buvo vienas iš derybininkų Zapolės Jamo derybose 1585-86 vėlgi vyko į Maskvą. Ir vieno bajoro atsiminimuose yra rašoma, kad mirė 1586 metais, 5 dienas prisirgęs karštinė. Toliau Andrėjus Ivanovičius Charitinovičius arba Koružičius. Jo kilmė nežinoma, manoma, kad kažkur iš Naugarduko apylinkių. Nebuvo iš turtingos pasiturinčios bajorų šeimos, nes net gavęs sekretorius pareigas, jisai gyveno valdovo dvare, kanceliarijoje. Ir netgi yra parašyta, kad gyveno tame dvare ir ant suolo. Tai iš tikrųjų žmogus, kuris neturėjo savo matyti namų. Gimimo data vėlgi nežinoma. Greičiausiai mokėsi dirbdamas iš karto kanceliarijoje ir jį palaikė ir jo karjera įvyko, galima sakyti, dėka Eustachijaus Valavičius. Taip pat jis buvo tarp pasiuntinių į Maskvą ir vėliau yra minima, kad turėjo dvarą Naugarduke, bet jo dvaras sudegė per gaisrą po žolinių. Henriko Valua valdymo metu jis dalyvavo karūnacijoje ir ponų tarybai rekomendavus buvo paskirtas LDK raštininku ir su naujomis pareigybėmis gavo dar 200 kapų lietuviškų gražių šiškų. Ta 200 kapų lietuviškų gražių suma, jinai yra dažnai skiriama raštininkui kaip metinės pajamos iš valstybės iždo. Na ir mirė 1589 metais. Dar vienas žinomas, taip pat turbūt daugeliui, Venslovas Agripa, kurio giminė kilo iš Maišiagalos, jo tėvas Venslovas Mikajolaitis buvo LDK sekretorius ir diplomatas. Manoma, kad gimė apie 1525 metus, studijavo Krokuvos, Leipcigo ir Wittenbergo universitetuose. Jo tėvas buvo latiniškasis sekretorius ir jis priskiriamas prie Radvilos Rudojo klientų, tai reiškia, kad būtent iš šio didiko jisai gavo palaikymą. Valdovo raštininkų tapo 1563, o nuo 1566 jis buvo Livonijos lauko raštininkas. Pačiu LDK raštininkų tapo tik 1576 metais, iki tol darėjo valdovo sekretoriaus pareigas. Truputėlį skiriasi mokslininko Edmundo Rimšos nurodomos Agripos datos nuo Rakubos ir Liulevičiaus sudaryto sąrašo, nes Edmundas Rimša keleriais metais ankstina Agripos karjeros posūkius. Kaip užmokestį už darbą jisai gavo 400 kapų grašių iš Žygimanto Augusto metinių pajamų, o vėliau Stefanas Batoras jam dar pridėjo du valakus kaime,
Ir viename kaime dar 4 tuščius palakus prie jau turimos žemės prisidėti. Mirė apie 1597 metus. Mikalojus Jasenskis. Jo tėvas buvo Žygimanto Augusto virtuvininkas. Lietuvos metrikoje pirmą kartą paminimas 1562 metais. Manoma, kad buvo katalikas ir jis stipriai prisidėjęs prie Vilniaus universiteto įkūrimo. Kadangi būtent namas, kuris dabar yra universiteto gatvė 3-5, tai yra centriniai rūmai, būtent jis šitą namą pardavė Vilniaus viskupijai su sąlyga, kad tas namas bus skirtas ne asmeniniai Vilniaus vyskupo naudai, bet mokslui jame ir švietimui. Kadangi Steponas Batoras būtent jį siuntė gauti kanclerio antspaudo Vilniaus universiteto privilegijoje, čia yra viena irgi žinomiausių turbūt istorijų apie tų antspaudų reikšmę. Kadangi tuo metu Radvila buvo nekatalikas, tai jisai nenorėjo, kad jėzuitai čia įkurtų universitetą ir tos, kadangi Jasenskijui siunčiamos valdovo privilegijos, jisai neatspaudavo tos privilegijos ir nepatvirtino to universiteto įkūrimų. Tada karalius Steponas Batoras būtent per Jasenskį pagrasino Eustachijui Valavičiui, kad jeigu jisai nepatvirtins tos privilegijos, atims iš jo pareigas. Ir Valavičius, turbūt nenorėdamas prarasti pareigų, mažuoju antspaudu patvirtino Vilniaus universiteto įkūrimą. Ir būtent Jasenskis tapo svarbiausiu asmeniu Stepono Batoro lietuviškajame sekretoriete. O po tėvo mirties dar gavo ir užtarimą, kadangi turėjo sumokėti kunigaikščiui Jaroslavskiui galvapinigius. Tačiau prieš valdovą jį užtarė Valavičius ir pats valdovas nusprendė kunigaikščiai užrašyti Jasenskio tėvui priklausiusi Liubočių dvarą, kol Jasenskis sumokės. Tai reiškia, pats valdovas prisidėjo išsukdamas patį raštininką iš susidariusios situacijos. Vėliau jisai vyko į karą Polocke, kovėsi prie didžiųjų lukų ir pasiustas Eustachijaus Valavičiaus tarnavo dvare. Valdovas būtent jam, Steponas Batoras, būtent jam užrašė iš Daviko Grigaliaus Astiko Danilo dvarą Upytėje. Būtent tas užrašymas yra saugomas šitoje Vrublevskių bibliotekoje. Jasenskis taip pat gavo medinį namą Vilniaus pilį priešais katedrą, kuris jam atiteko iki mirties, nes po mirties tas namas turėjo vėlgi grįžti valdovui. Ir gyventi tame name jis taip pat turėjo be jokių mokesčių. Mirė 1584 metais, gruodžio 28 kartą. Gabrielius Vaina. Jisai buvo Lauryno Vainos brolio, to paties, kuris buvo LDK iždininku, tačiau į kanceliariją atėjo jau praėjus 5 metams po brolio mirties kartu su Leonu Sapiega. Ir galima sakyti, kad jisai turbūt buvo vienas iš tikimiausių Leono Sapiegos bendražygių, kadangi kuomet Leonas Sapiega tapo 1585 metais tapo pakancleriu, tada ir Gabrielius Vaina tapo LDK raštininku. Manoma, kad išsilavinimą galėjo įgyti kokio nors didiko dvare arba netgi brolio. Spėjama, kad irgi buvo stačiatikis. Vėliau 1590 metais tapo pakancleriu. Vėlgi kancleriu tapo Leonui Sapiegai. Yra dar vienas toks įdomus dalykas randamas Lietuvos metrikoje, kad kuomet Steponas Batoras jau sirgo ir būtent Gabrielius Vaina, kuris dar neturėjo pareigų,
pareigų ir Leonas Sapiega praktiškai sudarinėjo, dviesą sudarinėjo visus valstybės dokumentus. Galima sakyti, jie net neprisileido kitų kanceliarijos pareigūnų prie mirštančio valdovo. Vienas įdomiausių ir Edmundo Rimšos nuomonę nusipelniusių atskiros disertacijos asmenų yra Elijus Pilgrimovskis. Jisai buvo Venclovo Agripos posūnis. Čia galėčiau pajakauti sakydama, kad Lietuva švogerių kraštas nenas metonos, o dar LDK laikų. Gimė apie 1564 metais, mokėsi kalvinistų mokykloje. Užaugo ir subrendo turbūt Agripos aplinkoje, vėliau įsirašė į Karaliaučiaus universitetą. Į kanceliariją turbūt pateko tėvo, atsiprašau, patėvio užtarimu. Sekretoriumi valdovo buvo nuo 1583 metų, o 1586 metais tapo LDK raštininku. Ir čia yra toksai sutapimas, kad būtent LDK raštininkui jisai tapo po Horavurdos mirties metus. Tai yra žinoma, kad tikrai mokėjo latiniškai, lenkiškai, rusieniškai ir 1582 metais išleido vieną iš panegirikų. Buvo pasiuntinys kartu su Leonu Sapiega į Maskvą darėti su Borisu Gudunovu. Ir jam teko nelengvas darbas, kuomet turėjo iš naujo surašyti naujai išrinkto valdovo Žygimanto Vazos privilegijas LDK pareigūnams, nes kuomet vėlgi atsivirti Lietuvos metrikai iš tiesai privilegijos patvirtinamas naujai, nes kiekvienas valdovas turėdavo patvirtinti iš naujo didikų ir pareigūnų turėtas privilegijas. Taip pat jisai buvo pasiuntinys į Livoniją, kuomet teko pranešti apie naujo valdovo išrinkimą. Ir čia yra, galėčiau pastebėti, kad visi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės raštininkai, beveik visi yra kilę iš tos vadinamos Lituania propria, tai yra Vilniaus Naugarduko apylinkės. Dar norėčiau jum pacituoti ir profesorės Jūratės Kiaupinės išversta 1600 metų Leonas Sapiegas didžiosios pasiuntinybės į Maskvą ir Pilgrimovskio užrašytą tekstą, kuomet jis aprašė, kaip maskvėnai sutiko pasiuntinybę. Po valandėlės vietoj torto vištą atnešė, kuri buvo į tešlą mažiausiai kokią savaitę laikyta, įviniota ir klyjais aptepta. Net bjauru dabar prisiminti, o žiūrėti dar blogiau buvo. Po to kiškį ant stalo atnešė, kuris prieš metus gal buvo keptas net su pelyjas. Valgant nei rančlaščio, nei lėkščių, nei peilių nedavė, kaip pas juos priimta, viską pirštais greidė. Pilgrimovskis yra palikęs visą tos pasiuntinybės aprašymą, kokias dovanas kam vežė, kur važiavo, kaip važiavo ir iš tikrųjų pakankamai įdomus tekstas. Na ir apie kalbas. Aš pristatydama raštininkus minėjau, kokiomis kalbomis buvo rašomi tekstai. Tai 16 amžiaus antroje pusėje bent jau Lietuvos metrikoje tie valstybiniai dokumentai daugiausiai buvo rašomi rusėnų kalba. Netrūko latinų kalbas ypatingai Stepono Batoro laikotarpiu. Lenkų kalba po truputėlį atėjo, tačiau jinai tikrai nebuvo pati populiariausia kanceliarijos kalba. Galima užtikti hebrajų kalbos, tik tais rusėniškai dažniausiai tai rašoma po židovskumą, žydiškai surašytas raštas ir parašytas rusėniškai. Įrašytas rusėniškai Lietuvos metrika. Na ir yra ne vienas paminėjimas apie arabų kalbos raštininkus. Yra ir Nurseta toksai arabų raštininkas minimas. Ir kuomet atvykdavo pasiuntiniai iš Turkijos dažniausiai, tai jie būdavo pasitelkiami tie arabiški raštininkai, tačiau vienas atvejis yra užrašytas, kuomet nereikėjo to raštininko, nes atvykęs pasiuntinys pats lenkiškai mokėjo ir galėjo susikalbėti.
Dar vienas įdomus dalykas, kuris yra randamas Lietuvos metrikoje, ir čia galbūt galima pereiti prie tos raštininkų darbo, tai yra langelė. Nežinau, kaip jos kitaip būtų galima pavadinti. Apie tai yra rašęs jau ne vienas istorikas. Tai yra, kuomet yra išduodama kažkokia tai privilegija, yra paliekamos tuščios vietos. Ir tos tuščios vietos yra paliekamos, kuomet reikėdavo įrašyti tikslų vardą, kam suteikiama šita privilegija, arba pavyzdžiui išvardinti vaikus, kurie vėliau paveldės po tėvo mirties tas pačias teises ir nežinomi tiksliai vaikų vardai ir paliekami tokie langeliai įrašyti vardus. Tačiau pasitaiko ir atveju, kuomet yra palikti langeliai įrašyti pinigų sumoms, kokias reikėtų gauti iš valstybės iždo. Tai vėlgi čia nežinau, kaip tą galima būtų pasakyti, ar iš nežinojimo kokią sumą užrašyti ir leidžia asmeniui pasirinkti, ar tiesiog bijoma suklysti ir vėliau pasitikrinant būdavo įrašoma ta tikroji suma. Na ir pabaigai norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų apie tuos raštininkus daugiau surinkti žinių yra pakankamai sudėtinga, galima tirti privačią raštiją ir ieškoti vairiausių žmonių, nes vis dėlto tai buvo raštingi žmonės. Ir jų funkcijos nebuvo vien tik pasiuntinybės arba vien tik tai, sakykime, tas pats dokumentų surašymas. Neretai jie užsiimdavo ir tam tikrą propagandinę funkciją, rašydami ir panegirikas savo asmenim, kurie globojo, palaikė jų karjeras. Ir, bet dažniausiai tuos kūrinius jau tyrinėja kalbininkai arba rašto kultūros istorikai. Ir kažkaip plačiau apie juos kalbėti tikrai būtų įdomu, bet dėja dėl tam tikrų šaltinių stokos kartais tai padaryti yra pakankamai sudėtinga. Bet tikrai norėčiau, kad tie raštininkai, kurie užrašydavo ir tas valstybės paslaptis, kurio šiandien jau yra istorija ir turbūt nebėra paslaptis, nes tai vyko pakankamai seniai, būtų prisimenami ir gyventų žmonių istorinėje sąmonėje. Ačiū. Kokį patys gyvenimėje, kad vėliau skaitau, kad papasakosiu, kad taip jis taip nepabaigė. Atsiprašau, apie antspaudą Eustachijaus Valavičius. Antspaudas visą laiką, kadangi sakiau, kad keliautavo su kancleriu ir būdavo kanclerio priežiūroje. Ir kuomet vyko prie Polocko karo kampanija, buvo siekiama atsiimti Polocką, Eustachijus Valavičius didelį Lietuvos spaudą laikė dėžutėje, kurią buvo prirakinęs prie lovos. Ir vieną rytą ta dėžutė dingo. Ir buvo išplatintas valstybėje, visoje valstybėje universalas, kad šitas antspaudas nebegaliojo ir prašoma suteikti bet kokios informacijos, kad tas spaudas atsirastų. Ir nedelsiant buvo pranešta, kad pradedamas gaminti naujas antspaudas. Ir kuomet jau buvo pagamintas tas antspaudas, spaudas, atsiprašau, buvo vėlgi išsiųstas universalas į visus pavietus, į svarbiausias institucijas, teismus, kad galioja naujasis antspaudas ir parašoma tiksli data ir netgi buvo užfiksuota, kad tas antspaudas įsigaliojo nuo 10 valandos vakaro. Taigi čia šitą pavyzdį. Vieną mažytį klausimėlį apie Eustachijų Valavičių. Ar čia ne tas pats Valavičius, kuris atliko Suvalkijoje, tai yra Sūduvoje miškų inventarizacija? Tas pats? Atsiprašau, jūsų naudoti galbūt jo brolius Grigalius Valavičius. Nes šit prieš palankų reformą. Gali būti, kad tas pats, gali būti. Aš galėčiau čia paklausti. Va, šeimų neminėt ir man bet įdomu, pavyzdžiui, Jasinskiui buvo skirtas namas iki jo mirties, tai ar jisai nebuvo, neturėjo šeimos, ar kur tokiu atveju šeima dedasi? Gal ir turėjo tą šeimą, bet jis tiesiog nėra minima. Aš turiu kelis klausimus, ne? Jeigu buvo ir paklausti, paskui vėl dar paklausti.
Jeigu buvo apbaudžiamas sudeginimu už dokumentų klastojimą, ar yra žinoma, kiek tokių sudeginimų įvyko? Čia iš tikrųjų reikėtų patirinėti labiau teismų knygas. Teismų knygas pradėjom tyrinėti visai neseniai, tai dar tiksliai negaliu pasakyti. Bet šitą dalyką 16 amžiaus pradžioje yra ištyręs daktaras Andrej Ryčkov ir turbūt jo disertacijoje arba būsimoje knygoje būtų galima atrasti šitą informaciją. Tiesa, gal kažkaip užtektų, ar tai buvo populiarus nusikaltimas, ar nelabai. Nu, nesvarbu. Antras klausimas. Ar, pavyzdžiui, buvo dokumentuose kažkaip pažymima, kad kažkas yra paslaptis? Privačiose rašteliuose būdavo parašoma, kad perskaičiu sudegintų. Ir tokių raštelių yra išlikę nesudegintų. Tai jie dažniausiai būdavo ten, pavyzdžiui, jeigu su karo istorijos, kad ten kariuomenė atvyksta, artėja ir panašiai, tokie pranešimai būdavo. Bet šiandien tai nebėra paslaptis. Tai yra tokių raštelių išlikę, bet tai yra jau privati raštija. Ir dar vadinasi kanceliarijos, ar kokie dokumentai, pavyzdžiui, yra hebrajų kalba ir arabų kalba? Ar jie skiriasi kuo nors, ar jie, žodžiu, kokie tų kalbų, nes tris kalbas paminėjate, jų ypatybės, ne viena senoji, kita susirgės, trečia lenkų ateinančioji. Hebrajų ir arabų kalbų dokumentai, kokie dokumentai buvo rašyti tokiam kalbam? Arabų tai turbūt tarpvalstybinės sutartys galėjo būti. Į Lietuvos metriką yra minimi šitie arabų kalbos raštininkai, bet pačių dokumentų ten arabiškai, pavyzdžiui, surašytų nėra. O hebrajų kalba tai yra, kad minima, kad šita privilegija, tam pavyzdžiui, kažkokiam tai žydų kilmės asmeniui yra išduodama ten prekyba arba muitinė kažkokia duodama prižiūrėti ir parašyta, kad yra išduotas va, tam vat, žydų kilmės asmeniui raštas po židovskumu, ta prasme, kad žydiškai surašyja. Tikrai tik tai žydų kalbos nėra. Tai... O mano toks labai gal ir juokingas klausimas jūsų, akime žiūrint, domintus. Tai vat, pavyzdžiui, to šeimos mane domina. Tai kokie dokumentai turėtų būti žiūrimi, kad pasižiūrėtų raštininkų šeimą, kokios buvo? Ar nėra prašyta nei kas žmonas, vaikai ir taip toliau, oficialiai priimanti darbą, arba atleidžiant, arba dar kainos? Raštininkais būdavo, čia reikėtų pažymėti, raštininkais būdavo skiriami iki gyvos galvos, arba kol bus paskirtas į geresnės pareigas, tai neatleidavo, jau žinom, ar tai turbūt. Kitas apie tas šeimas, tai būtų galima skaityti, yra lenkų istorikų leidžiamas Polskas Slovnik biografičnai. Būtų galima turbūt tenai surasti, nes vis dėlto santykos išliko kaip tam tikras politinis dalykas ir bažnytinėse metrikose, jeigu jos yra išlikusios į to laiko. Dar jūsų išvalgytoje kalbų, kurios buvo vartotos kanceliarijoje nomenklatūroje, nėra graikų, vokiečių, švedų, galbūt kitų kaimynų kalbų. Ar turite kokių duomenų, kad tų kalbų buvo vartota daugiau? Galimai taip, nes ypatingai, kada vyko su Livonijos karo metu, galėjo būti vartota šito vokiečių kalba, bet į Lietuvos metriką nėra patekę. Ir kadangi visa šita paskaita yra remiamas daugiausiai Lietuvos metrikos medžiaga, nėra tų paminėjimų, tai aš išskiriu tas, kurios yra paminėtos. Galbūt, kuomet pradėsiu ieškoti, kaip pačios raštijos gali atsirasti ir šios kalboje ir kitoje. Tiesiog nėra parašyta, kad ten kažkas yra šita kalba žodžiu. Tikėtina, kad buvo. Jeigu paklausiu, buvo kanceliarijos ponų tarybos santykis. Ar kanceliarija aptarnaudavo tik tai valdovą, ar ir ponų taryba turėjo kažkokią tai įtaką kanceliariją? Kam pats kancelis tai buvo ponų taryboje, bet santykis kitų ponų tarybos?
Taip, aptarnauti nebūtų galima sakyti, bet taip, kanceliarija ir ponų tarybos veikla ypatingai tarpukariu yra glaudžiai susijusi, nes ponų taryba, pavyzdžiui, kuomet buvo tarpuvaldis ir rinkdavo tą valdovą, tai ponų taryba tikrai priimdavo sprendimą ir čia galima remtis profesorės Jūratės Kiaupienės išvada, kad ponų taryba pirmaisiais tarpuvaldžiais buvo iš tiesų pasiruošusi ir gynė valstybės interesus. Tai buvo subrendus jau politiškai apginti visą tai ir yra, tai metrika irgi yra įrašyta, kad pavyzdžiui, mirė valdovas ir yra įrašyta jautė, ten tokia ir tokia diena mirė valdovas, tada eina susirašinėjimai, pavyzdžiui, paminimi su Lenkijos didikais, kada reikėjo jau rinkti tartis, kokį sekantį valdovą išrinkti. Bet šitie dokumentai ne visi yra patekę į Lietuvos metriką, kartais yra tik tais pilutė užrašyta. Atsakymas iš Lenkijos, pavyzdžiui, įrašomas, bet neįrašomas pati dokumentas, kokį gavo tą atsakymą. Taip. Galima, jūs minėjote apie Varaburdą, kad jisai vyko į Maskvą ir siūlė sostą LDK Ivano Rūsčiojo sūnui. Tai dabar klausimas, šiandien čia buvo valstybės išdavystė. Nes kadangi jau buvo Liublino unijos, kas priėmė tą sprendimą ir kokį pagrindą? Tikrai tai ne valstybės išdavystė, tai buvo vienas tiesiog iš politinių variantų, ką būtų galima rinktis į naują valdovą. Ir laikyti tą išdavystę tikrai nereikėtų, tai buvo tiesiog derybos ir vienas iš galimų variantų. Bet derybos nepavyko ir neturėjomas vieno valdovo. O šitas institucijas moteris, kokia funkcija buvo? Aš tikrai manau, kad jos nuoširdžiai palaikydavo savo vyrų darbą. Jūs minėjote, kad konfesija nebuvo labai svarbu, ar religija nebuvo labai svarbu. Čia daugybė raštininkų ir buvo skirtingų religijų ir net keitė religiją. Ne? Kur ir kokiuose dokumentuose tai fiksuojama, jeigu turime galvoje kanceliarijos aplinką ir jeigu fiksuojama, tai kodėl? Ir dar vienas prie to paties, kas yra jonizmas? Kaip fiksuojama, tai aš pasikliaujau kitais istorikais, kurie tyrė tas biografijas. Kad jie keitė, vėlgi yra galima pastebėti pagal jų užrašymą. Kartais jie paremė cerkvę, paskui jis užrašo sklypą savo liuteronams, sakykime, arba katalikų bažnyčiai kažką paukojo. O arijonizmas, man sudėtinga tai yra paaiškinti, aš galėčiau paaiškinti, kad pakankamai griežta reformatų forma. Ir vėliau galėčiau pasakyti, kad jie buvo išvaryti iš LDK, bet čia jau 17 amžiaus religinės realijos. Norėčiau pagalvoti, kolegai tai ėmėsi tokios sunkios temos ir tiesiog truputėlį paaiškinti, kodėl galbūt ne visus klausimus jinai gali taip labai tiksliai atsakyti. Kolegai ėmėsi labai sudėtingos temos apie kanceliariją, jos struktūrą, atliekamos funkcijas, pareigų pasiskirstimą. Iš esmės, Lietuvoje buvo rašyta labai menkai. Taip, kolegė paminėjo Baltarusių kolegos Aleksandro Grušos darbą, kuris nagrinėjo truputėlį pačią kanceliariją. Bet tokio tikslus pas mus nebuvo. Ir iš tikrųjų reikia kolegijai pačiai susirinkti šaltinius. Na, jinai kadangi skaitė viešą paskaitą, jinai galbūt nenaudojo mokslinių pranešimų tokių principų, jinai nepabrėžė, kurį laikotarpį apėmė, tai todėl pasiekė, nepakliuvo daug tų raštininkų ir pirmųjų kanclerių, giminių raštininkų, tų ištestinių ir taip toliau. Bet jinai daro labai didelį darbą, jinai iš tam tikrų metų paskaitų vien peržiūrėti ir išrinkti statistiškai, kiek buvo tų pavardžių, kiek kada, kaip pasirašinė, tai yra labai didelis darbas. Todėl jinai galbūt negali ten plačiau kalbėti apie tas kūrybines galias arba apie tam tikras personalijas ir išsamiau atskleisti, bet aš tikiuosi, kad jinai toliau dirbdama tą mokslinį sunkų darbą, suvokdama
kolegų pagalbos sugebės visus šitos klausimus atsakyti, sėkmingai parengti disertaciją, ją apginti ir tada jau mes galėsime remtis ir, ir visi atsakinėti į dar sudėtingesnius klausimus eiti tolyn. Taip pat labai dėkoju jaunai kolegijai, kad jis pasiryžo imti šitos sudėtingos ir tokios... O vieną paprastą klausimą galima? Sakykit, jūs tyrinėjot Lietuvos metrikos originalus ar šitos kopijas, nes sakoma, kad visa mūsų metrika yra Maskvoje paimta rusų. Taip, Lietuvos metrika iš tiesų yra Maskvoje ir Vilniuje mes turime Lietuvos metrikos mikrofilmą. Ir jeigu kalbėtumėm apie senasias, tas 16 amžiaus pradžios Lietuvos metrikos knygas, tai jos yra vėlesnio laikotarpio nuorašai, nes Leonas Sapiega ėmėsi to darbo perrašyti Lietuvos metrikos knygas. Tai nuorašai, sakykime, yra tų ankstyviausių Lietuvos metrikos knygų, vėliau jau 16 amžiaus antros pusės tos knygos nebebuvo perrašomas ir 17-18 amžiaus jos būtų originalios, jeigu mes jas turėtumėm čia Lietuvoje, nereikėtų skaityti mikrofilmų. Na tai norėčiau padėkoti Vitai už šiandienos paskaitą. Palinkėkime jai visi stiprybės ir sveikatos pabaigti savo disertaciją, o padėkojant norėtume padovanoti knygutę apie Pranciškų Skoriną, kuris buvo labai artimas Lietuvos raštijai, gal net tam dokumentų valdymu, kaip mes dabar suprantam, tačiau panaudoja savo kūrybines galias, kaip ir dauguma raštininkų, kanclerių, prisidėjo prie mūsų visos istorijos. Ačiū.